UAZ garsėja įspūdingų pravažumų. Tačiau šiame vaizdo siužete įsiamžinę vyrai vis tiek sugebėjo rasti sniegyną, kuriame galėtų su juo užklimpti. Tuo jų problemos dar nesibaigė, o kebli situacija virto labai juokingu kuriozu. Sprendžiant pagal įvykio eigą, išlaisvinęs mašiną iš sniego ir dumblo spastų, vyras ketino važiuoti atbulas. Tačiau tuomet stipriai trinktelėjo durimis ir ant ledo buvęs mikroautobuso priekis įlūžo. Nėra žinių apie tai, kaip bekelės entuziastams baigėsi šis nuotykis. Labiausiai tikėtina, kad vyrams teko toli bristi per sniegą ieškant traktoriaus, kuris ištemptų galutinai įklimpusi UAZ.